su jumis vėl Minecraft. Ir šiandieną mes turime gražią dieną. Ta diena, kai aš jumis pamokysiu, kaip reikia užsimodinti Minecraftą. Nes kiek aš jau galiu kelti video su apmodintu ir įdomiais modifikacijom Minecraftą ir jūs negalite jo taip pat įsikelti, nes nežinote kaip. Taigi, aš dabar paaiškinsiu. Visų pirma, ką jums reikėtų žinoti, tai tiesiog reikia daugiau domėtis. Jeigu skaitykite, yra Minecraft forumas. Taigi, mes dabar esame Minecraft forume. Ir mes įėję į Released Mods, tai yra išleistos modifikacijos skilti. Taigi, mes čia nuėję galime paskaitinėti, ką mes turime. Na, skaitykime, mes dabar čia susirasime kokį nors... Single Player Commons, skaitykime, paspaudžiam ir mes jį atsidarome. Single Player Commons, tai toksai modifikacija, kad mes galime per vieni patys žaidimi, mes galime rašyti visokias komandas, skaitykime, kaip skraidimas, visokių ten greitis, ten visokių daug dalykų galime ten labai padeda statyti. Taigi, dabar visų pirma, jūs įėję į formą turite va čia yra, pasiekęs modifikacija, todėl čia jame matote, čia meniu visas jau yra. Ir dabar visų pirma, ką jums reikia žinoti, tai kad modifikacijoje turi būti parašyta kokia tai versija, su kokiu Minecraft tinka. Tai turi būti būtinai paskutinios versijos, kurią jūs naudojate. Jeigu bus mažesnė, tai jums nepasileis, turi būti būtinai tokio, kokio jums reikia ant tokio pačio Minecrafto. Nebent tas modifikacija, jūs turėtume čia paskaityti, kad tinka ir su tom, ir su tom, ir su tom. Čia turite jūs jau automatiškai skaityti. Na, taigi mes dabar matome, kad čia tinka su 1.501 mūsų versija. Taigi, dabar mes pasižiūrime. Dabar skaitykime, paspaudžiame download skilti. Ir mes gauname čia. Gerai. Dabar mes matome atsisiųsti 1.501 beta versijai. Na ir spaudžiame, mes dabar atsisiųsime. Čia palauksime šiek tiek. Na va, čia paspaudė. Mums jau galima atsisiųsti, bet kadangi aš jau turiu, aš nedarysiu nieko. Taigi, dabar ko mums reikia? Dabar reikia sužinoti, su kuom jisai veikia. Ar reikia papildomų kokių nors ten programų. Taigi, čia yra instaliacijos instrukcija. Kiekviename mode turi būti instaliacijos instrukcija. Taigi, mes dabar žiūrime. Taip, čia mums jokio modo papildomo nereikės, nes kai kurie, pavyzdžiui, modifikacijos reikalauja tokio mod loader vadinasi. Na, jį vėliau pažiūrėsime. Taigi, dabar mes įeiname, kur mes jį atsisiuntime. Taigi, čia mes mūsų modifikacijos. Taigi, matome, čia yra suspaustas failas. Mes jį išekstraktume, atspaudžiame. Aš jau turiu tokį. Mes einame ir matome va tokią vietą. Mes matome failų čia. Na, skaitykime pagrindinis. Dabar pasakysiu, kaip yra kaip susinstaliuoti pagrindinius modus. Taigi, visų pirma, mums sakės taip. Spaudžiame start. Ir į search eilutę, arba jeigu jums neveiks, arba ten XP Windows, nes daug kas skiriasi nuo XP, ten Vistos ir 7 Windows daug yra skirtumų. Taigi mes į search arba run, tipo paleisti. Yra toksai run arba search, nesvarbu į kurį. Taigi aš dabar per search rašysiu tokį eilutę. Reikia mums rašyti taip. Procentai app data procentai vėl. Ir mums atranda tokį folderį roaming. Jį paspaudžiame ir randame taškas Minecraft. Jį įeiname ir matome. Taigi dabar čia bus, bent jums jau turėtų būti pagrindiniai folderiai. Ten bin, resources, saves, screenshots, šitas nebūtinai stats, ten kokie options daugiau čia. Čia priklauso daug kas nuo modų, kokio jūs ten turite. Dabar čia yra jūsų visi pagrindiniai Minecraft failas. Skaitykime saves, tai jūsų, čia yra Minecraft jūsų saugojimai. Screenshots, tai yra jūsų nuotraukos visokas. Dabar mums reikės eiti į bin, spaudžiame bin ir yra toksai
dalykėlis kaip Minecraft. Jisai yra jar formatu ir jisai atidaromas per Java. Bet mes spaudžiame dešinį ir open with. Ir atidarome mes per WinRAR arba 7-zip. Toksai, na, tokios programos, na, WinRAR yra ar WinRAR archyve, pati geriausia programa. Taigi mes prie jį atidarome ir mes gauname va tokią vietą. Taigi, pasididinam čia. Ir dabar ką mums reikės daryti, tai va šitas minecraft.jar yra pagrindinio Minecraft'o direktorija. Čia yra visos tekstūros, visi ten failiukai, visokie tokie ir toliau. Taigi matote, pavyzdžiui, mes paspaudžiam armor ir mes gauname, skaitykim, iron 1, va matote, geležiniai armorai. Va, čia matote visų tie nuotraukos, viskas ten visokių, ten nesamonių ir taip toliau. Taigi dabar mes kai atsidarėme va šitą patį dalyką, dabar modifikacijas mes pagrindinės turėsime kelti į va šitą vietą. Taigi visi CLASS class failai turi būti keliami minecraft.jar. Taigi mes pasiėmame dabar visus va šitaip. Na, visų pirma, dabar šitas modas buvo kitaip. Šitas single player commands buvo pasakyta, kad jį kelti taip. Visus class failus įkelti į minecraft.jar. Mes įkeliame. Dabar mums daugiau nieko nesakė. Jums kai kitą modą skaitykime rašysite, arba su to iš 9 mano epizodo skaitykime medžius, tai ten bus šiek tiek class failų ir du folderiai. Taigi mes viską turime ir tos class failus ir folderius kelti į minecraft.jar, bet žiūrėkite, kad jūs nenukeltumėt į kur nors į va, kokį ten dar į folderį, turite į pagrindinę va taip visą tą minecraft.jar kelti. Taigi ir mums dar, na, dabar pagrindinė šio dalyko, pagrindinis dalykas, tai ko reikia, tai yra ištrinti minecraft.jar, ištrinti tokį folderį meta.inf į didžiosiomis raidėmis. Jeigu jūs neištrinsite, ar pas manęs jau yra ištrintas, jūs tik randę iš karto paspaudžiate ir ištrinate, nes jeigu jūs neištrinsite, jums nepasileis. Taigi, dabar buvo instrukcija mums parašyta, kad reikia world edit įkelti į bin folderį pagrindinį, taigi mes šitą jau galime išjungti ir susirandame mūsų bin. Tai yra taškas Minecraft, visa ta pagrindinė direktorija. Atsidarome bin ir įkeliame world edit. Taigi aš jau turėjau kėkėlės. Ir mes jau galime sakyti viskas. Mes jau šitą modą turėtume. Dabar skaitykime va vėl. WinRAR atsidarome mes. Ten tą Minecraft.jar ir mes galime kitus modus. Skaitykime kaip ir mano tą nature overhaul. Ne mano, nu va šitą. Čia irgi tasai, kur tipo ta natūralija, augalija, kur buvo 9 zodė. Na, suklydau šiek tiek, čia nebuvo jokių folderių, bet va matote visus mes šituos irgi turime čia kelti. Ir būtinai ištrinkite meta in folderį. Ir dar prieš, jeigu skaitykime, Minecraft'as atsinaujina, jūs negalite kelti to pačio modo tos senosios versijos. Jūs turite laukti, kol atsinaujins modifikaciją palei Minecraft'ą. Ir dabar jūs dabar jums jau užsimodino Minecraft'as ir va čia šita modifikavimo būdas yra rankinis. Kitas tutorialas bus kaip yra nerankinis, palei tokio programėlę, ten žymiai lengviau, bet ne visas modifikacijas mes galime per ją rašyti. Taigi, visų antra, mes įjungiam Minecraft'ą, daugiau nebegalime spausti tokio dalykėlio kaip Force Update. Na, mes jo, jeigu mes jį paspaustume, va čia, pavyzdžiui, options, ten Force Update, tai mums viskas, mums per naują, mums atstatys Minecraft ir modifikacijos nebebus. Taigi, šią pamoką aš tiek ir ten norėjau pasakyti, ir paskaitykite, prašau, description, tai yra mano video paraštė, ir prašau, pakomentuokite, įvertinkite, būtinai įvertinkite, ir prenumeruokite ir tikiuosi šitą pamoką jums labai padėjo ir aš sakau viso gero.